Sveiki, čia Daiktiniai įrodymai ir aš, Aidas Puklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Dalykas, kurio man dabar reiktų turėti prie save ant stalo, aš jo neturiu, kad galbūt tiesiog esu išaugęs iš to amžiaus, nors vienu metu jį labai buvo pamėgę netgi ir suaugusiai. Ir vadinasi, jis lietuviškai būtų sukutis, angliškai vadintųsi spinner, ir jie žmonės sukaliodavo visur nešiodami. Ir kodėl aš jį prisiminiau? Prisiminiau todėl, kad pastaruoju metu, kai mums pradėjo teikti įvairiausios transliacijos platformos daugybė, netgi ir senų serialų, aš prisiminiau vieną serialą, kuris vadinasi Spin City. Tai buvo apie Niujorką ir apie jo merą, be galo išsižiojusi merą, kuris nuolatos pridarydavo keistų dalykų, o jo patarėjas turėdavo tai išsukti, tai, kad atrodo viskas gerai. Ir žodžiu, tai, ką mes vadiname šiais laikais išsivartimu. Pats tas terminas atsirado, man atrodo, pirmą kartą buvo panaudotas 1984 metais. Nuo to laiko atsirado netgi toks terminas kaip Spin Doctors, tai yra kaip pagal analogiją su piese, kad pirmoje piesėje kažkas yra viskas veiksme viskas blogai, antrame ateina veiksme kitas žmogus ir apsuka tarsi taip, kad viskas būtų gerai. O po to apskritai tas terminas tiek pradėjo išpopuliarėjo, kad prieita iki tol, kad vienas iš mano nemaloniausių momentų, kai man ką nors skambina iš televizijos laidų naujieno ir sako, ar galite tai ką nors pakomentuoti iš komunikacinės pusės? Aš sakau, prie ko čia komunikacinė pusė? Kalbėkime apie reikalą asmenį, tai kaip jį patirta, koks padažas. Deja, tie padažai ir tie vadinamieji žmonių arba organizacijų arba dar ką nors kūrimai kaip prekių ženklų yra tie, kas įgalėjo, kad daugelis pradėjo galvoti, kad ai, viskas priklauso į kokią pakuotę mes tai įmontuosime. Ir apie tai pašnekėsime su Mindaugu Lapinsku, kuris didelę dalį savo gyvenimo praleido tai, kad patirtinėdavo, kaip kurti strategiją šiuo atžvilgiu, kaip kurti prekės ženklų, bet pakalbėsime su juo, kur yra vis dėlto ribos ir kiek tai yra įmanoma. Ir sveikas, Mindaugai. Labas, labas. Ir vienas iš pavyzdžių, ir gana šviežių pavyzdžių, tai yra prekės ženklas, kuris atrodė buvo be galo sėkmingas, Donaldas Trumpas, ar ne? Daug metų kurtas, ko gero, netgi labai dažnai be profesionalių patarėjų, o jo paties ir jo instinkto sugebėjimo suvokti, kaip reikia save pateikti spaudai, kaip nuolatos išradinėti jai temas, ir vis dėlto atrodo, kad paėmė šį kartą ir subliuško. O gal ne taip, gal aš neteisus. Na, aš dar grįžčiau prie įžangos, kurią minėjai apie tai, kad supakuoti turime kažkokį produktą, šiuo atveju asmenį, ar politiką, ar kokį kitą visuomenės lyderį, ir ar jį galima supakuoti kažkaip taip, kad jisai atrodytų aktualus ir patrauklus. Ir mano galva, tie tavo minėti Spin Doctors, tai yra tam tikras mitas Lietuvoje, o ir pasaulyje įsivaizduojama, kad sėdi kažkokie super protingi žmonės, darosi milijardą visokių tyrimų, žiūri, ką rinkėjai ar ten kokie kiti žmonės nori, ir tada suformuoja kažkokias savybės, perduoda tam žmogui, sako, dabar tu kalbėk taip, dabar tu kalbėk taip, pasitikrina, ar viskas veikia, jeigu neveikia. Per fokus grupės, tada pamodifikuoja truputį ir panašiai taip toliau. Šita istorija galbūt ji galioja produktams. Mhm. Iš tikrųjų, jeigu mes turime kokį nors, pavyzdžiui, alų, ar vaisvandenį, ar skalbimo miltelius, ar netgi automobilį, tai mes galime pasižiūrėti, kokias asociacijas žmonėms kelia koks nors ten Range Rover, pavyzdžiui, arba Perzil skalbimo milteliai. Ir matydami, kad pavyzdžiui, ten namų šeimininkėms tai atrodo per daug šaltas ir technokratiškas. Tai štai mes bam nufilmuojame klipą. Įvedame viskas šiltą, gerą labradoras prie kokio nors kotedžio atbėga, nusipurto ir visiems viskas smagu. Duodame daug pinigų, pritransliuojame, na ir žiūrėk, po kurio laiko per apklausas ar tas pačias va minėtas fokus grupės žmonės sako, jo, renkuosi šituos skalbimo miltelius, nes jie man patinka tokie artimi, šilti ir šeimyniški. Su žmonėm deja tai neveikia, nes na, tu gali skalbimo milteliam sudėliot kažkokį įvaizdį ir paleist per televiziją reklamą, bet tu, na, tikriausiai esi gana tikras, kad tas Perzilis neatsisės į automobilį ir neįvairuos girtas kur nors. Arba, pavyzdžiui, neprišnekės kur nors televizijos laidoj, nes tie prekių ženklai jie nekalba. Žmonėsgi, o ypač politikoje ar versle, tai nuolatos keičiasi situacija. Tu niekada nekontroliuoji,
ką tas žmogus kur pasakys, kokios naujos aplinkybės atsiras, ir dėl to sudėlioti kažkokį tai išbaigtą paveikslą yra beveik neįmanoma. Todėl tie tavo minėti spin doctors arba patarėjai viešiesiems ryšiams, taip gal lietuviškiau ir įprasčiau kalbėti, jie... Lietuviškai būtų sukimo daktarai. Sukimo... Vartimosi daktarai. Jie, na, irgi kartais manęs klausia, ar tu čia galėtum padaryti kažkam čia įvaizdį ar panašiai. Ne, atsakymas, negaliu aš įvaizdžio padaryti. Ką aš galiu padaryti, galbūt, tai šiek tiek maksimizuoti šansus, kad tas žmogus, na, bus ten kažkoks šeiminiškesnis, ar atrodys kažkoks konceptualesnis, intelektualesnis. Tarsi, nesišukuok valgydamas sriubą, nesikeik su vaikais šnekėdamas. Gali šituos dalykus kažkiek įtakoti, bet galų gale, ko gero ir va tavo minėti pavyzdžiai asmenybių, jie, na, tiesiog yra tokie gimę ir tu gali šiek tiek pašukuoti žmogaus charakterį, bet visiškai iš naujo jo suformuluoti negali. Ir mes matome daug pavyzdžių gyvenime, kai yra bandoma dirbtiniu būdu sukurti kažkokį įvaizdį. Jisai trumpuoju laikotarpiu gal kažkiek veikia, bet paskui bats ir pramuša, na, kitos to žmogaus savybės. Na, prisiminkim kokią lietuvišką istoriją, pavyzdžiui, kaip Rolandas Paksas atėjo į valdžią, tai jisai buvo kietas bičas su malūnsparniu, atskrenda. Galbūt ir pats pilotas. Tvarka daro. O paskui pasimato, kad tai yra tiesiog silpnas, besiblaškantis žmogus, įtakojamas kitų. Iš tokių ankstesnių arba vėlesnių pavyzdžių, kuriuos mes šiandien senai matėme, britų konservatoriai dar šią vasarą rinkosi Liz Truss, kuri labai sėkmingai ėjo, atsistojo, taip sakant, į Margaret Thatcher batus ir apsirengė taip pat kaip Margaret Thatcher, pasiėmė tą rankinę tokią pačią, užsidėjo konservatyvų kostiumėlį ir žmonės pradėjo galvoti apie tai, kad štai dabar yra Maggie Thatcher reinkarnacija. Ir užteko tik tai jos, na, šūkiams susidurti su realybe ir su turbulentišku politiniu gyvenimu, ir staiga visas šitas mitas sugriuvo. Taip kad dėl to dirbtinai sukurti kažkam tai įvaizdį yra labai sunku, o gal net ir neįmanoma. Čia gal ir buvo Trumpo ta stiprybė, kad jis nebuvo dirbtinai sukurtas, jis iš esmės toks buvo visą gyvenimą. Jis buvo pakankamai autentiškas, pats save susikūręs kaip po tokį. Aišku, man visuomet keista, kai jis sako, kad man patinka dėl to, kad jis visuomet sako tiesą. Nu, tarp mūsų šnekant, su tiesa jis apsieidavo labai ekonomiškai, sakydavo dažniausiai tai, ką žmonės nori girdėti. Bet nepaisant to, jis tiek atrodė, nu, tarsi to, jis visą laiką toks buvo. Ko jūs iš jo norite? Trumpo atvejais arba kitų tokių ryškių asmenybių arba ryškių asmenybių prekės ženklų atvejais, jis galbūt bendra turi su kitais tuo, kad jisai remiasi į tam tikrus įsivaizduojamus charakterius. Mes esame įpratę žiūrėti filmus ar skaityti grožinę literatūrą ar žiūrėti spektaklius, ir visada yra tam tikri tipažai. Yra koks nors tipažas. Matėme, archetipai tie. Archetipai, koks nors tipažas, kokio nors juokdario tipažas, amžino maištininko tipažas, valdovo tipažas, keliautojo tipažas, kokio nors fokusininko. Meilužio ir panašiai. Tai kai tu, tavo charakteris atitinka pakankamai tą tipažą, tai tada tau, na, praktiškai gali elgtis taip, kaip tu nori, arba kaip tau instinktas liepia, ir tu beveik visada pataikysi. Dabar, ar tai bus patrauklu visiems visada? Ne. Va, labai gerai pasakei. Visiems ir visada. Nes tu gali patikti visiems kažkuriuo metu, tam tikrai daliai žmonių visuomet, bet tu labai žiauriai sunkiai sudėtinga patikti visiems visada. Čia ko gero yra tam tikras nuoseklumas, ir galim pasižiūrėti tavo, na, prognozuojamumas politikoje, tau niekada nereikia eiti į ten 80% kaip čia pritarimo reitingus. 50+1. 50+1 priklausomai nuo rinkimų sistemos, taip, kai kada netgi užtenka ir mažiau. Ir svarbu, kad žmonės, kad tu per ilgą laiką susikurtų
sukurtum tam tikrą įvaizdį. Dar toks subtilesnis niuansas gaunasi tai, kad netgi tie tavo minėti archetipai, tie jau tokie tą patys šauniausi komunikatoriai arba žmonės, kurie turi tą politinį ar kažkokį įvaizdžio kūrimo instinktą, tai jie sugeba vienu metu kartais netgi diametraliai priešingų archetipų pozicijas skirtingoms auditorijoms užimti. Na, pasižiūrėkime, pavyzdžiui, Trumpą. Vieniems Trumpas yra maištininkas, kuris, kaip jisai sako, einu nusausint pelkę ir balsuosiu už jį, nes jisai sugriaus šitą supuvusią sistemą. Kitų, jeigu paklausytum, jisai atrodo kaip sėkmingas verslininkas, sugebantis sutvarkyti ekonomiką. Štai žiūrėk, milijardus pats, na, uždirbo, gal tas žodis nelabai, kaip pasidarė, tai štai jisai įgijo, įgijo, tai štai jisai sugebėtų padaryti tokius dalykus. Kai kam, pavyzdžiui, ir Lietuvoje taip pat Trumpas atrodo kažkoks vos ne, na, toks idealistas, turintis kažkokias vertybės, to senai apginsintis mus nuo LGBT sąmokslo, senai nuėjusio pasaulio ir kuris veda į kažkokią tai, į kažkokią tai ateitį. Ir, na, šitiems žmonėms Trumpas yra vienas iš jų. Jisai nėra viskuo jiems, bet ne, jis atitinka jų poreikį. Lygiai taip pat galim pasižiūrėti tą patį Putiną. Jeigu jis savo auditorijoje, savo šalyje, tai akivaizdu, kad tai yra, na, valdovo, caro įvaizdis, galingas, viską sugebantis sutvarkyti. Gervių pulką vedantis, nardantis, amforas traukiantis. Supermenas, kuris turi, na, magiškas galės viską padaryti, magišką, na, ultimate power, taip sakant, bet kokią problemą išspręsti, tai tarptautinėje politikoje, žiūrint į Putiną kur nors iš Afrikos pozicijų, ar ten kokio nors, ten, nežinau, Irano, ar kokių nors kairiųjų iš Lotynų Amerikos, Putinas atrodo kaip maištininkas, Putinas atrodo kaip žmogus, nepabijojęs mesti iššūkį, taip jam nesiseka, taip kol kas yra laikinų sunkumų Ukrainoje kariauti su visu NATO, bet jisai atrodo ne kaip valdovas, nes, na, pasigirt valdovavimu Afrikoje jam nelabai kuo yra, bet jisai yra tipiškas maištininkas, kuris nori sugriauti nusistovėjusią sistemą. Bet čia kodėl yra tas dalykas, kad kai tu paminėjai, kad skirtingos auditorijos gali žiūrėti tame pačiame asmenyje skirtingus archetipus, tai reiškia, kad iš esmės jos nelabai ir žiūri iš tikrųjų, kas yra tas žmogus, o tiesiog bando atrasti jame tą, ko nori. Tai yra dažniausiai, kad tau užtenka būti pakankamai sėkmingu, ne visai blausiu veidrodžiu, kuriame žmogus išvystų tai, ką jam labai norisi išvysti, o ne tai, kas yra. O tai visiškai be jokios abejonės. Na, įsivaizduokimegi, žmogus jau toks yra, ir ne tik žmogus, ir apskritai, ko gero, kiti gyvūnai, kad mes... gerai, na, žiūrėk, kai tau yra ten kokie 5 ar 7 metai, ar netgi 10 metų, tai tu klausai pasakų, arba ten žiūri kokius nors komiksų herojus, ir ten tau tie charakterių tipažai, jie yra ganėtinai ryškus. Kas yra kas? Keršytojas, koks nors valdovas, koks nors, ta, vėlgi tas pats ten juokdarys, ar kažkoks tai slidus, sugebantis prasisukti visokiose situacijose. Ir tuo metu, kai mes žiūrime tokius lyderius, tai, na, 7 metų vaikas jisai rinkiminių programų tikrai neskaito. Ir CNN... Dažnai ir 47 metų vaikas ir neskaito. Taip, ir CNN nežiūri ir giliai neanalizuoja, įsijungia tas vaiko smegenys. Ir kadangi mus ugdė pasakomis ir šitais mitais, tai lygiai taip pat ir šitas pilietis 47 metų, jam išsijungia tą logiką ir tu tiesiog priimi tai instinktyviai, žiūri į tai kaip į tam tikrą aštraus siužetą filmą arba kokią nors melodramą, ir tu priimi tai kaip, na, natūralų žmogų išjungia savo racionalų protą. Ir dėl to nenuostabu, kad tu gali, na, jeigu tau jisai atrodo valdovas arba atrodo maištininkas, tai gali pateikti ten milijoną kokių nors
na, pavyzdžių ir sakyti apie tai, kad tas žmogus ten nieko nepasiekė arba nejoks, jisai nemaištininkas yra. Universitetą prisiminti garsui, po kurio turėjo 25 milijonus sumokėti nusivylusiam studentams. Tai jeigu šitos dalykus tu gali įrodinėti ir skaičius rodyti ir dar kažką, tai bet žmogus žiūrės į jo charakterį. Lietuvoje irgi lygiai taip pat yra. Na, kokia nors Vilija Blinkevičiūtė, pavyzdžiui, kaip prieš, nežinau, 20 metų užsiėmė sėkmingą poziciją pensininkų mamos ir, na... Nu, kaip aš jau sakiau, šiuo atveju man labiausiai patinka į tą aparatą, kuris yra baruose, kur tu įmeti monetą ir tau pagroja tavo norimą melodiją, ten sudėti diską ir suka, ir ten nori tau gros rock'n'rollo, nori bliuzą, nori džiazą, kiekvienas gali įsimesti ir visiems atkartos tos pačios melodijos. Na, ir užsiimi tu tą poziciją ir tu dabar gali aiškinti apie tai, ką jinai iš tikrųjų daro, kokią jinai dabar algą gauna, kiek jinai iš tos algos tiem patiem pensininkam padeda, bet visą laiką atrodys, kad tai yra žmogus, kuris nuoširdžiai rūpinasi pensininkais. Ir kažkada pakėlė pensijas. Kažkada pakėlė pensijas. Tai čia racionalių dalykų turbūt ieškoti per daug nereikia ir aišku, kad susikurti tokį įvaizdį yra didelis menas. O pauzė, o tada ta atėjusi pauzė, arba net ne pauzė, nu, vis tiek čia galima ginčytis, vieni sako, kad palaukit, jūs dar jo tikrai neatsikratėte Trumpo atžvilgiu, kiti sako, kad ne, jau viskas basta, bet vadinasi, galima prieiti, ką, nu, liepto galu aš taip dramatiškai nevadinčiau, bet kažkada tas medaus mėno, labai ilgai trukęs medaus mėno su auditorija ir publika baigėsi ir tada klausimas, dėl ko jis baigėsi. Ar dėl to, kad žmonėms gal galia atsivėrė akis ir tas 47 metų, kai mes sakėme, vaikas nustojo mąstyti pasakų herojų tipažais ir pradėjo kažką racionaliau vertinti, ar tiesiog jam tai nusibodo, jis tuo nusivylė ir jam reikia naujo žaislo. Na, čia irgi yra įdomus du dalykai. Tai pirma, manau, kad tie tokie posūkiai arba tas, na, griuvimas įvaizdžių tam tikrų atsiranda tada, kai herojus susiduria su sunkumais, kurie yra tokie dideli, kad jie tiesiog kerta visiškai iš priešingos pusės ir jo reputacija bliūkšta dėl to, kad tas herojus jisai neduoda rezultatų, kurio iš jo tikimasi. Na, štai pavyzdžiui, Trumpo atveju jam pats pavojingiausias dalykas yra ne tai, kad jį kritikuoja, jam tinka, kad jį kritikuoja, ne tai, kad rodo, kad jisai yra nenuoseklus, nes jam tinka tai. Jisai sako, kiekvienu atveju aš parinksiu geriausią sprendimą. Ir aš galiu... Bet jam trūksta pergalės. Bet jam trūksta pergalės. Ir štai Trumpas, kuris yra maištininkas arba valdovas, kuris ištaško visus priešus, štai po šitų rinkimų pradėjo jaustis, kad ei, o gal jisai visiškai ir nėra toksai nugalėtojas, galbūt jis yra loseris ir nėra nieko baisiau, kaip žmogui, kuris yra, na, bazuoja save ant pergalių ir, na, Trumpas ant lėktuvo užsirašo, Trump atskrenda, viskas yra super size, viskas yra milžiniškas, didelis ta aura, šviečianti per 20 kilometrų ir staiga tu pagalvoji, kad tai yra menkas žmogelis, koks nors, na, 5 metų vaikas, kuris nori to dėmesio, kuris yra valdomas kažkokių tai primityvių aistrų ir kuris negali duoti rezultato. Tai štai iš ten pradeda bliūkšti jo charakteris. Lygiai taip pat vėlgi susiję daro ir Putinas. Jisai yra galingas tol, kol jisai pasirenka argumentus ir tuos mitus apie savo galę. Kai Ukrainoje reikalai pradeda buksuoti, tai jisai... Nu, arba... Net tas žodis, čia švelnu žodis buksuoti. Na, taip, kai pilasi pralaimėjimai, pilasi lavonai, rezultatų nėra, beje, tas pats buvo su COVID-u irgi lygiai taip pat, jisai staiga dingsta, arba bent jau apie tai nekalba, ir visą atsakomybę numeta kitiems, vien tik tai tam, kad, na, toksai visako nugalėtojas, jis niekada negali prisipažinti, kad jisai gauna kažkokį tai pralaimėjimą. Ir tokiu atveju tas charakterio mitas, jisai pradeda griūti ir charakterio mito griuvimas yra, na, kur kas fundamentalesnis ir reikšmingesnis negu kad ten kažkokia tai statistika. Netgi tada, kai jie pradeda naudoti tą rusiškai žodžiai sakant novojazą, kai jie sugalvoja netgi naujakalbę, sugalvoja netgi specialius terminus, kad nereikėtų pasakyti kokiu nors blogų naujienų. Na, pavyzdžiui, ekonomika demonstruoja negatyvų augimą.
arba tai reiškia ekonomikos kritimas. Kariuomenė puola atbulinė kryptimi. Dabar jinai persigrupuoja, o oficialiame naratyve atliko manevrą. Arba, pavyzdžiui, ekonomika patiria tam tikrą turbulenciją ir panašiai taip toliau. Vien tik tai tam, kad tai nekirstų tiesiai, šviesiai į įprastinį pergalių žodyną. Tai tokie charakteriai jie bando kažkaip tai kovoti, bet tokie pasakymais dar bando stabilizuoti. Žiūrėk, Amerikoje, mano nuomone, buvo per daug tų baimių ir viso kita, kad čia fašizmas taip ateina, kad čia paskutiniai rinkimai, kuriame reikia gelbėti demokratiją, neįsivaizduojant, kiek yra tvirtos institucijos Amerikoje, kiek yra tvirtos tradicijos, ir kurios, tiesą sakant, kai sakoma, kad oi, Amerika labai jauna valstybė, Amerika yra viena iš seniausių valstybių šiuo metu egzistuojančių pasaulyje, nes skaitant Didžiosios Britanijos, nes visur kitur valstybės kaip po tokios šiuolaikinės, kuriasi daug vėliau po revoliucijų, po susinimų ir panašiai. Žodžiu, ta institucija tradicija ten yra tiek stipri, kad išjudinti ją vienam žmogui, arba netgi visai maga miniai, yra be galo sudėtinga. Ir todėl ten anksčiau ir vėliau turėjo atėti laikas, kai tai pažiūrėjimai, kaip kad tu sakėjai, charakteris bliukštai, ieškame naujo charakterio, bet kai mes šnekame apie Rusiją, mes šnekame apie kitaip sukonstruotą šalį, kurioje institucijų nėra, tradicijų nėra, ir tos pačios, dar kitas yra rusiškas toks žodis, kuris nelabai rusiškas, bet labai gerai image maker, kuriame image makerio industrija sukūrė tokį vaizdelį, kad atrodo, kad jis jau faktiškai yra sukūręs paralelinę virtualybę, kurioje dzin, kasgi tiksi visame gyvenime, nes tiesiog žmonės gyvena. Tai vat, kiek ten gali išgyventi personažas kaip Putinas su savo iki tolinio charakterio bliuškimu, žlugimu arba bent abejonėmis. Geras tas pasakymas apie tuos image makerius arba žmonės, kurie sukuria tam tikrą nenugalimumo mitą. Iš tikrųjų, tai ten ne tik tai tie žmonės. Jo, ir ten ne tik tai ne tas mitas, ten apskritai visas tas vaizdelis, kuriame kažkoks keistas šeimos vertybių ir tiesa soft porno mišinys televizijoje. Tai va būtent, kadangi yra visiška monopolija visos informacinės erdvės ir nėra kitos tiesos ir iš visų radiatorių skamba viena žinia, tai natūralu ir palaiko šituos dalykus. Aš manau, iš kitos pusės tai ko gero yra ir silpnoji dalis. Jeigu tavo ta visas propagandinis aparatas pradeda eižėti arba tame propagandinėme aparate atsiranda kitų srovių įvairiausių, nuo ten kokių demokratinių, liberalistinių minčių apie tai, kad gal vis tik tai nereikia čia pykti su visu pasauliu, iki dar radikalesnių veiksmų, ten tie patys prigožino galvažudžiai, kurie prieš kameras žmonės daužo kūjais, užmušinėja, arba reikalauja vos ne žygio ir ant iečių galvas ukrainiečių dėti, tai štai šitie jie irgi taip pat įneša naujus vėjus ir neveltui vakarai, vat, kartojant tiesiog beveik tavo žodžius pasakytus, jie nekelia tokio radikalaus reikalavimo apie tai, kad Putiną reikia būtinai patraukti iš valdžios, nes jie bijo, kad The devil you know, velnės, kurį jau pažįsti. Taip, tokioj situacijoje nesant institucijų, kur viskas yra paremta vienu žmogum, tai kas atsitiks, jeigu ten atsisės dar koks nors baisesnis žmogus ir bandys remtis tą pačią sistemą. Tai tokiu atveju dėl to galvoja, kad tegul jisai gyvuliuoja silpnas, tegul jo vyksta tam tikra charakterio erozija ir galbūt kažkuriam tai ten iš jo elito dalių kils mintis, kad štai gal įtikins, gal jį patrauks, gal nežinau, užmigdys laikinai, kad galėtų atlikti kažkokį, tai bent menką žingsnį link susitaikymo, link normalesnės šalies. Bet taip pat vienas esminis skirtumas yra, kad šalia, kur yra institucijos, tai ta kaita, tas paminklo statulų nuvertimas, jeigu jiems vadintume susikurtų kumyrų ar tiesiog stabų, nuvertimas jis vyksta neskausmingai galbūt tam pačiam žmogui, kuris yra nuverčiamas, nes jam galvoja viešpatį, mane ką tik visi mylėjo, o dabar mane visi siunčia velniop. O tuo tarpu ten, kur to nėra, tai jis dažniausiai būna skausmingas ir prievartinis. Ir aš čia vieną pavyzdį, kuris visai palyginus atrodo švelnus ir nereikšmingas, bet Elonas Muskas. Mes visi dievinam už Tesla, mes visi meldėmės jam dėl SpaceX.
Nu, žmogus padarė vieną nedidelį 2 savaičių eksperimentą su Twitterio, jis tada pasidarė, nu, vos ne vienu iš nekenčiamiausių žmonių. Aš nešneku, kad jis yra vienas. Žmonės mėgsta važiuoti ir ant Marko Zuckerbergo ir visi triumfuodami. A, 700 milijardų prarado per... Geitso neužmirštų. Geitso neužmirštų. Nu, Bezoso, kai buvo skirybos, labai džiaugiasi ir jisai. Tai tie vadinamai big techo žmonės, tarsi mes susikūrėm stabus, bet kartu labai norime juos ir nugriauti, ir kai jie pradeda birėti, eižyti šitų stabų fundamentai, mes tad plaujam ir galvojam, ha, naujas šou mieste. Na, žinai, dėl to Twitterio, tai čia dar yra toks klausimas didelis, nes mes, na, komentuojame naujienas, tai yra visiškai nesenas įvykis. Taip, labai šviežias, jos dar per šviežias, kad mes galėtume ilgesnės tendencijas jame. Ir būtent, ir dėl to, kuo ten į ką tas Twitteris išvirs, niekas nežino. Čia kalbėjome apie mokslininkus, kai kuriuos knygas apie tas pačios spinus, kur parašė. Aš dar pristatysiu knygą, gerai, dar po to, nes nebeikime įveikiams už akių. Tai kai pristatysi, tiesiog taip jau atsitiko, kad prieš kelias dienas tos knygos autorius jisai buvo Vilniuje ir mes kaip tik kalbėjome su juo apie įvairius dalykus. Ir pavyzdžiui, jisai yra gana pozityviai nusiteikęs Twitterio atžvilgio. Sako, na žiūrėk, Maskas, kaip bežiūrėsi, jis yra serijinis verslininkas, serijinis entrepreneris. Tai ne kaip Zuckerbergas, kuris sukūrė vieną hitą, o paskui tik tai susipirkinėja kitas inovacijas. Maskas padarė PayPalą, Maskas padarė Tesla, Maskas padarė SpaceX'ą. Tai jisai sugeba skirtingose srityse, visiškai skirtingose srityse sukurti kažką tai naujo. Ir galima taip žiūrėti, kad Twitteris yra vienas iš tų iššūkių ilgoje serijoje jo veiksmų ir dėl to į ką jis išvirs, na, sunku pasakyti, bet turbūt sprendžiant iš visų šitų atleidimų, ten įvedimų, mokamų žvaigždučių ir panašiai, čia gal dar nereikia daryti labai gilių. Ne, aš vieną iš išvadų, kurią norėčiau daugiau pasakyti, tai jie nesusijusi su jo verslo modeliu ir kiek jis jį buvo sėkmingai suplanavęs prieš išmesdamas tos 44 milijardus, kurie šiuo metu verti jau 7 milijardų. Bet vėlgi, kai žmonės sako, žiūrėk, prarado tiek, kažkau, prarado labai sąlyginius dydžius. Tai nėra, kad buvo banknotų krūva, kuris pusė jos sudegė. Ne, tai yra tiesiog akcijų vertė, tai yra menamas dydis, kuris gali šokti, leistis, ir tai yra nuolatinis procesas, kuris vadinasi akcijų rinka. Bet tai žodžiu, aš visiškai nekvestionuosiu jo modelį, taip pat nekvestionuosiu, kad gal jis būt kaip žmogus, kuris yra inžinerinio mąstymo, galvoja, problema, paėmiau, patruputį patvykinu ir viskas veiks, tuo tarpu, kur veikia žmonių tarpusavę santykiai ir asmenybės, nu ne visame taip paprasta, bet aš neku apie tą keistą kažkokią ir iš vienos pusės pikdžiugą, kad pradėjo nesisekti jam, o iš kitos pusės tą norą jį demonizuoti. Kad demonizuoti, kad čia vat irgi grėsmė demokratijai. Vieno žmogaus kontrolė, aš iš vienos pusės sutinku, kad vieno žmogaus kontrolė tokiai didžiuliai globaliniai platformai, kuriame 400 milijonų akauntų, kurie irgi vykstant kazeninės interakcijos, keitimasis nuomonės ir panašiai. Taip, bet niekaip nesuprantu, kodėl tada nėra tiesiog paėmė uždarė į savo akauntą ir išėjai kitą. Tavęs niekas neverčia ten būti. Na, tikriausiai čia tie, kas sako, kad čia vieno žmogaus kontrolė, na, smarkiai abejojo, ar ten tikrai vieno žmogaus kontrolė, ar kad sėdė Maskas ir tas žvaigždutės dėlioja. Arba trina nepatinkančias įrašus. Iš tikrųjų, tai visi socialiniai tinklai, tai ne tik tai Masko, ne tik tai Twitteris, na, pasižiūrėkim, dabar galvoju, ko gero, na, nėra nei vieno socialinio tinklo, kuris į tam tikras kontroversijas neįlystų. TikTokas, kalbama apie tai, kad, na, jis Kinijai priklauso ir dėl to Kinai renka informaciją apie vartotojus ir ten tuos 100 milijonų amerikiečių, kur jie eina, ką jie daro, ką jie filmuojasi. Facebookas buvo kaltintas apie tai, kad ten irgi nėra moderacijos ir jis skatina visuomenės polarizaciją, kai duoda tau tik tai tas žinias, kurias tu nori žinoti. Instagramas baisu, paauglės mergaitės žiūri Instagramą ir, na, žudosi paskui matydamos kažkokius kitų ten gerus gyvenimus arba jausdamiesi lūzeriais. Tai praktiškai
visi socialiniai tinklai, o jisai, na, istorijos mastu žiūri, nu, kokio čia senumo fenomenas. Jis yra dar toj stadijoje, kai nepramerkė akių, man atrodo, ir nepradėjo. Tai būtent. Gal tik rėkt pradėjo dabar po gimimo. Tai būtent, tai visi tie socialiniai tinklai, jie turi tam tikras kontroversijas ir dėl to natūralu, kad turi daug draugų ir daug priešų. Ir į Maską, šią prasme, Maskas tikrai yra praugęs savo, na, verslininko renome, tie visi komentuotojai ir aiškintojai, kas čia bus ir demokratijos ten griuvimas ir panašiai, tai jie nelabai turbūt supranta nei tų nulių Masko turte, nei jo darbo principų, nei jo galvojimo, jį žiūri kaip į tam tikrą herojų, kaip į tam tikrą žmogų iš televizoriaus, galima sakyti, ir sprendžia apie jo dramą ir, na, pasižiūrėkim, netgi kai mes čia kalbam arba tiesiog, na, turgui kalbėtum apie Maską, tai visi kalbėtų, nu, beveik panašiai kaip į kokį Vasią iš gretimo namo, štai ką jisai padarė, štai ką jisai padarė. Žmonės nori turėti tam tikrus herojus, su kuriais jie galėtų asocijuotis, na, ir juos taip žiūri ir atitinkamai labai greitai imasi teisti. Trys žmonės, kuriuos mes paminėjome, tai yra Putinas, Trumpas, Maskas, yra be galo skirtingi. Žmonės, galėtume, sakysime, rasti analogiją tarp Trumpo ir Masko, kad jie būtų yra pakankamai autentiški ir pakankamai save susikūrę, nu, bet tarsi papildomo inkrustacijų, pozamentų, padažymo ar dar ko nors, kurios būtų padarę Spin Doctor'ai. Bet ar visiems, ir paminėjome, kad viena yra viena tarsi universalybė, kad žmonės linkia net leisti herojams pralaimėjimo. O yra dar kokių nors dalykų, kurie žmonės nenori atleisti. Išdavystė, dar kažkas, kokios tos savybės universalios, kurios herojų verčia loserių. Čia ko gero yra dalykų, kurie tiesiog tie tikriausiai tie, kurie diametraliai priešingai eina prieš jų tą kuriamą įvaizdį arba jų tą archetipą. Tai nugalėtojams yra sunku pateisinti pralaimėjimus, ypač kai juos rodoma ir paksnoma pirštu. O kaip apie tą amžinoje vadinamoje istorijų pasakojimo dalyką, kad herojus ir tada herojus, kai jis vieno po kito įveikia kliūtis, tai yra pralaimėjimas, pergalė, ir jis vis kyla aukštyn. Nu, kaip kažkas pasako, pažiūrėkite Bibliją, tai yra išvarimas iš rojaus, nuopolis. Po to pažadėtų į žemę, tvarkoja, jau vėl pakilimas, tada vergyja Egipte, vėl nuopolis, vėl grįžim, Jeruzalės šventyklos pastatymas, vėl kilimas. Tai ar reikalinga vien tiesiog pergalių seriją, ar vis dėlto tam, kad suvoktumėm, kad empatizuotumėm su heroju, reikalinė tam kartais ir pralaimėjimai. Bet čia, žinai, dabar jau kaip apie Bibliją paminėjai, tai pradėjai kaip fariziejus su sadukėjum Jeruzalės bažnyčioje traktuoti taip labai laisvai. Ilgalaikiai istoriniai perspektyvoj, tai mes nežinom, kaip žmonės žiūrės į Putiną po 200 metų, mes nežinom, kaip žiūrės į Maską ar tą Trumpą. Nu, apie Putiną yra pasakyta, kad žiūrės kaip į mažą politinį Alos Pugačiovos epochos mažą politinį veikėją. Na, gal mes taip norėtume matyti, bet mes iš tikrųjų nežinom, bet trumpalaikė prasme, tai bent jau tas, na, nuopolio lygis, tai yra tada, kai eina diametraliai priešingai. Nugalėtojui prikiša pralaimėtojai. Kita istorija arba teritorija, pasižiūrėkim pavyzdžiui tą pačią bažnyčią. Tai bažnyčia, kuri rėmėsi idealizmu, tarnystė ir panašiai, ir visi šitie skandalai su pedofilija, ten vaikų tvirkinimais ir panašiai, tai būtent smeigė, na, nesvietiškai stipriai būtent į tą pačią širdį. Tu staiga pamatai, kad žmogus, kuris kūrė, na, ar institucija, kuri kūrė tam tikrą charakterį, kuris rėmėsi tam tikromis vertybėmis, iš tikrųjų pasirodo, yra visiškai kitokia. Ir tai būtent yra ta na, charakterio erozija. Mes galim žiūrėti į kitokius kokius nors, na, archetipus, jeigu mes pamatome, kad iš tikrųjų yra koks nors, na, maištininkas, kuris, pavyzdžiui, mėgaujasi saldžių gyvenimu. Jisai nuo pirmadienio iki penktadienio yra maištininkas. Šampaninis socialistas, kaip mes vadinam. Šampaninis socialistas. Ir va būtent šampaninis socializmas irgi yra iš lygiai tokio pačio paradokso. Iš vienos pusės tu esi socialistas,
socialistas, nevatai, iš kitos pusės pasirodo, kad tu mėgaujiesi turtingųjų gyvenimu. Man būdavo visuomet visiškai nerealus jausmas, kai kuriam nors Harper's Bazaar žurnalą atsiverti ir ten eina didžiulis straipsnis, kur aiškinama, kapitalistai siurbelės, reikia iš jų padalinti, o čia žmonės vargšta ir šalia. Šopar virinukas deimantų, reklama jau dėta, už nežinau, kiek tūkstančių. Ir pagalvoju, o jūs nejaučiate šito, čia tam tikro kognityvinio disonanso? Ai, tai čia, minint apie šituos, yra man ne kartą tekę per fotosesijas kandidatų patarti jiems ir netgi photoshopu nuiminėti šopardo apyrankės nuo viešo. Jau, kaip sako šiauliečiai, agirdi, būk paprastesnis. Kad būtent tokiu atrodytum. Tai tokiu atveju, vat, atsakant į tą, kaip atsitinka tas žlugimas, arba, na, toks fundamentalus peržiūrėjimas, tai jisai būtent iš ten ir griūva. Dar iš tokių būtiškesnių pavyzdžių, ar ne, taigi mes ir Lietuvoje tokių dalykų esame turėję, yra kokie nors, pavyzdžiui, žinių diktoriai, kurie yra labai korekti ir labai kultūringi, paskui mikrofoną užmiršta išjungti ir pasigirsta rusiškas keiksmažodis. Ir štai toks žmogus griūna. Pasirodo, jisai namie ne su kostiumu vaikšto, o pasirodo, jisai šneka kaip nors mes visi namuose vaikštom ne su kostiumais. Ir kalbam, ko gero, bet esu susikūrę jo įvaizdį. Gerai, o va, tu paminėjai bažnyčią. Aš, pavyzdžiui, manau, kad bažnyčia buvo ne visiškai sąžiningai puolama vien dėl visų šių skandalų, kadangi lygiai taip pat galėtumėm pulti tada mokytojų profsąjungas, nes tarp mokytojų irgi labai tie, kas dirba su vaikais, ten ir pasitaiko tos pedofilijos skandalų. Bet nebuvo tarsi labai iškilių asmenų aukštai esančių hierarchijoje, išskyrus vieną kardinolą, man atrodo, iš Australijos susijusios tuo, kuris būtų kaip asmenybė padės griauti institucijos autoritetą. Kiek apskritai organizacijoms pavojinga, kai jų archetipas, jų įvaizdis yra besiremia vieno asmens įvaizdžiu. Pavyzdžiui, aš galvoju, Respublikonų partija, man atrodo, turėtų išgyventi Trumpą ir pergyventi laisvai. O dabar klausimas, kiek gali Tesla pergyventi Maską. Ar čia jau nėra tas atvejis, kad čia viskas betarpiškai susijęs su vienu asmeniu? Vėlgi, na, arba Putinas ir Rusija. Gal aš čia netinku kaip pašnekovas, bet aš pasakyčiau, kad niekas nežino. Ir tuo, ne, labai geras atsakymas. Aš manau, kad mūsų gyvenime labai trūksta tokio atsakymų. Niekas nežino. Ir tų atvejų mes galim žiūrėti labai įvairių. Analogiškai, ką tu mini apie Tesla ir Maską, apie ten Trumpą, Respublikonų partiją, yra įvairių pavyzdžių. Na, buvo pavyzdys, pavyzdžiui, Apple. Tai irgi galėtum dėti lygybės ženklą. Gitar, jo, Steve'o Jobs'o nebėra. Ir Apple'as puikiausiai. Apple'as puikiausiai laikosi. Iš kitos pusės, jeigu mes žiūrim kokį General Electric, pavyzdžiui, tai buvo jų vadovas Jack Welch, kuris buvo visuose įmanomuose viršeliuose ir kaip managemento guru ir panašiai. Jisai pasitraukė ir ar čia sutapimas, ar nesutapimas, bet reikalai pradėjo važiuoti žemyn. Šiaip jau organizacijos, jos tam ir yra organizacijos, kad tu nuolatos galvotum apie tai, kokie yra žmonės, kurie ateis po tavęs ir tu galvotum, kaip ugdyti likusį talentą. Žinai, yra tam tikras, va, kaip pas mus daugumoje partijų politinių yra tas toksai, va, lietuviškos lyderystės fenomenas, kad lietuviškas ąžuolas bujoja tik tai tada, kai aplink nieko nėra. Ir tada staiga gaunasi, matom, su kai kuriom partijom lyderis pasitraukia ir staiga viskas subliūkšta ir net nėra ką kandidatų kelti ten kokius merus ar į pirmininkus, kai kada tam lyderiui tenka grįžti atgal vien jau tą, kad jau visiškai tas daiktas. Net nepaisant to, kad jau ir lyderis jau nebetoks ir lyderis daugiau švestų vandenėlį užsiminėjo. Tai štai, ko gero, galim turbūt netgi taip pasakyti, kad turbūt organizacijų reputacija nėra atsitiktinai susiformavęs dalykas. Turbūt tam reikia dėti nuolatinių pastangų tam, kad tu galėtum kultivuoti ir, na, gal netgi nesusireikšminti būnant lyderiu, nes aišku, kad be pigu tu esi žvaigždė ir atrodo viskas eina labai gerai ir ko čia pergyventi ir staiga žvaigždės nebelieka, tai, na taip, organizacija gali eiti į dugną, jeigu tik tai tu nedėsi sąmoningų pastangų, kad ją ištempti. Jo, vat paminėjai vieną brožą, nesusireikšminti. Bet čia tarsi yra
irgi tam tikras tarpusavio prieštaravimas. Iš vienos pusės mes šiais laikais garbinam sėkmę, sėkmės eksponavimą, iš kitos pusės reikalaujame, nu, kad būk kuklesnis. Ir kaip vat šitą visą dichotomiją išspręsti? Kad atrodytum to pačiu ir organiškas, ir autentiškas, ir nepasididžiuojantis, bet kartu rodantis savo sėkmę. Va čia, aš man atrodo, atsiranda didelis žmonių šiais laikais ir konfuzas, nes jie galvoja, palauk, palauk, bet nu, man norisi parodyti, kažką padariau, bet iš kitos pas, nu, tarsi irgi, tarsi reiktų kažką prasmingiau elgtis, tvariau. Nu, šituos dalykus, tai mes čia galėtume nagrinėti ilgai, nes tai yra senas kaip, na, žmonijos istorija. Šiaip jau pagalvojus, tai apie tas sferas, apie kurias mes kalbame. Tą didelį biznį. Kalbant apie didžiąją politiką. Na, nu taip, nu ten žmonės yra narcizai, tie lyderiai, jie nori dėmesio. Jie nori dėmesio panašiai kaip šou biznyje, kad tu nori dėmesio. Ir tu visą laiką ten esi pasmerktas susireikšminti. Jeigu tik tai tu nesusireikšminsi, tai tavęs tiesiog nepastebės ir rinkėjai galų gale nerinks. Galbūt formulė yra ta, kad galbūt turėti kitų žmonių, kurie tau nebijot, kad jie tau pasakys, kad ei, žiūrėk, kokia yra iš tikrųjų tikrovė, nes kai tu susireikšmini, tai tu pradedi ir į tikrovę žiūrėti ekonomiškai ir visiškai atvirkščiai. Tu galbūt pradedi imtis labai nepamatuotų rizikų, pervertini savo veiksmus. Na, pasižiūrėkime, čia dabar vėlgi ta pati aktualija su tais, su kripto FTX griuvimu. Tai tas ir žmogus... Ir su to vaikinuku SBF vadinamas, santuko vadinimo. Taip, tai jisai buvo, na, gelbėtojas kripto industrijos dar šiais metais. Ten 30 metais susikūręs... 28 netgi, dar 30 nėra. 30 nėra ir vienu metu buvo pasiekęs kiek ten 16 milijardų turtą. Ir kažkuriuo tai momentu tu pradedi galvot, kad tu esi, na, visiškai genijus ir ką tu bedarytum, tu, na, tau viskas seksis. Ir staiga paaiškėjo, kad tau, na, ne visai sekasi ir nėra aplink žmonių, kurie tau pasakytų, ei, stop, stabdyk. Tai šiaip jau tikriausiai susireikšminimas gal ir nėra blogai, bet tam turi būti tam tikros, na, konkurencinės sąlygos, nes tada, jeigu vyksta konkurencija, tu susireikšmini ir tu laimi, tai yra labai gerai, bet jeigu tu susireikšmini ir laimi dėl to, kad tu eliminuoji tam tikrą konkurenciją, tai tada, na, tikriausiai taps piknaudžiavimas ir va, vis referevai vyriausias pasakas, na taip, tada tampa ant, taip sakant, populiarumo bangos tampi valdovu. Ir tapai valdovu ir nesugebi pasitraukti, bandai išsilaikyti ten ir visą laiką ten lieki. Tai tie tokie atėjimai, grįžimai nesusireikšminimu, jie yra labai gerai. Čia dabar, kai sakėjai apie dar tas grįžimus, atėjimus, dar iš tų tokių pasaulinių lyderių kalbant, irgi be galo įdomus fenomenas tokio va besivartančio piliečio, tai yra Bibi. Iš Netanjahu. Bibi Netanjahu, kuris laimėjo dar vienus rinkimus. Va, žmogus sukasi kiek jau, kokius 27 metai politikoje, laimi rinkimus, pralaimi. Laikosi savo nuoseklios lydijos, na, visas pasaulis, arba bent jau žmonės, kurie domisi politiką, maždaug įsivaizduoja, kas jisai toksai yra. Ir, na, nesusireikšmindamas, suformuoja koalicijas ir štai sėkmingai ir į priekį. Jo, ar čia kodėl yra tas pavyzdys, iš kurio reiktų pasimokyti tiems žmonėms, kuriems sunkiau sekosi ir kurių žvaigždės labai, nu, kaip sakė žmonės, kad kuo didesnė spinta, tuo jie garsiau krenta. Dar vienas dalykas, kuris turbūt yra susijęs su tais žmonėmis prekių ženklais, ir čia jis toks dar taip sakant, fundamentalesnis. Žmonės, kurie tampa prekių ženklais, jie turi instinktą ne tik tai laikytis nuoseklios linijos, ne tik tai būti autentiški, bet ir turi tam tikrą instinktą kažkaip natūraliai atsinaujinti. Ir būtent tas... Išrasti save iš naujo. Būtent tas gebėjimas atsinaujinti autentiškai, jisai būtent ir duoda jiems galimybę visą laiką būti, na, relevantišku, visą laiką laikytis dienotvarkės priekyje. Ir čia mums nėra būtina kalbėti tik tai apie politiką ar apie verslą. Mes galim pažiūrėti, pavyzdžiui, šou biznį. Tu, jeigu tu esi artistas, kuris nesugebė atsinaujinti, na, tai pradedi su hit
agentais, o paskui tampi Bonijam ir važiuoji. Jo, jo, arba jeigu esi aktorius, kuris gali vaidinti tik tai vieną tipažą. tai tu tada, na, kurį laiką gerai, gerai važiuosi, bet šiaip va, gebėjimas atsinaujinti ir sukurti kažką naujo, ne radikaliai naujo, bet bent jau visada būti aktualiu laikmečiui, tai čia yra labai, labai svarbu, nes kas čia žino, gal netgi, pavyzdžiui, kada nors Žilvinas Tratas suvaidins filosofą Spinozą. Jo, nes čia, kaip sakė Ostapas Benderis, Šūrai Balaganovai, sako, ir kiek metų jūs būsite leitenanto Šmito sūnumi, galų gale jūs rudusios garbanas nusibos ir jūs pradėsite tiesiog mušti. Tai va, čia apie atsinaujinimo šitą temą, kodėl ir baigsime, nes ir ačiū labai Mindaugui iš pokalbį, o baigdamas norėčiau pristatyti to paslaptingojo pašnekovo, kuriuos tiko prieš kelias dienas Vilniuje knygą, tai yra Sergejus Gurievas, ekonomistas, kuris šiuo metu yra dekanas, man atrodo, Sciences Po, Paryžiuje, labai garsiame universitete, ir kuris vienas iš tų yra šviesių žmonių, kurių Putinas sugebėjo išguiti iš Rusijos, nors jie sakant, gal dėl savo talento jis būtų išvažiavęs ir be represijų, bet nepasinaudo. Jis parašė knygą, kurią išleido kaip tik prieš prasidedant karui Ukrainoje, ir po to sakė, žinote, mano knygoje yra daug teisingų dalykų, bet išvados neteisingos, kad nematote, karas prasidėjo. Nes savo knygoje Spin Dictators arba Išsivartimo diktatoriai, kaip lietuviškai išvarčiau, jis bandė įrodinėti, jog atėjo naujoji diktatorių karta, kuri remiasi ne prievarta, o vartimusi apsukinėjimo, įtikinėjimo, melavimo ir panašiais dalykais, žodžiu, suformuoja tokia švelniosios galios vertikalė, kurie nereikalingi konclageriai, kurie nereikalingos represijos, masinių žmonių žudimai, bet, kaip parodė įvykio eiga ir ką jis pats pripažino viename iš savo paskesnių interviu, kad sako, vis dėlto pasirodo ir netgi tie švelniosios galios diktatoriai kartais jis persijungia į tradicinius, kuriems prievarta, karas, smurtas, ašros ir kraujas yra vienintelis būdas išlaikyti valdžioje. Tai šios knygos rekomendaciją baigiu šiandienos daiktinius įrodymus. Priminsiu, kad mūsų galima klausytis ne tik tai 12.12 ketvirtadieniais LRT radio eteryje, tačiau ir jums patogiu metu LRT radiotekoje. Iki!